Turim naujienų ties Mersu A klasės. Tai buvo atvykęs Gintaras, užkūrėm Mercedesą. O Mercedesas renkasi ir viskas. Tai Ispanui pranešiau, kad jau turim surinktą Mercedesą. Ir Ispanas parašė, kad ateinančią savaitę važiuoja į Barseloną šitą automobilio. Ir tada planuosis atvykti šitą automobilio. Tai vat kaip iš tikrųjų bus, neįsivaizduoju. Aš manau kažkodėl, kad atvažiuos pasim. Renkam Mercedesą ir tuoj neužilgo parodysim, kaip atrodys surinktas ir užkurtas. Nežinau kaip jūs, bet žinau, kad tikrai mūsų stebinčių žmonių tarpė yra ir tų, kurie irgi dirba su automobiliais. Vienas iš labiausiai erzinančių dalykų šitame darbe yra tai, kad žmonės susitarė, kad atvažiuoja, tam tarkim, 1-2 valandą pasižiūrėti mašinas. Kaip šiandieną buvo su šitų 5 serijos BMW? Ir situacija tokia, kad žmogus tiesiog netužavo. Nežinau, aš niekada neskambinu tokiais atvejais, nes žmogus, jisai nori pirkti, jisai yra suinteresuotas. Nežinau, tiesiog kažkaip neskambinu niekada ir viskas. Ignelius baigė surinkti jo versą, tai bus ties drivus. Viskas baigta, taip? Jo, dar važiuoju į garažą, klaidų nutrinsiu. Ir to pačiu pažiūrėsiu, ar viskas kitkas. Kažkas lipė? Ne. Nu, visi žmonės nori užkūrimą. Tadadadam. Pagaliau jis jau užkurtas ir išvažiuoja. Nu, žinokit, neteko dar turėti tokios įdomios situacijos. Gerai, lėkia Ignelis perdytis mašinas, o aš varau, tai kažką gero padarysiu. Nu, Ignelį, papasakosi, kokią mes čia vantūrą įsivėlėm. Atvažiavom šeštadienį į Kauną pažiūrėti mašinas. Tokia yra vantūra. Važiavom ir atvažiavom. Pasiūlė žmogus automobilį. Jau rodo, kad liko 3 minutės iki vietos ir dar čia belio kokių ratų reikia jūsų važiuoti. Ui, saužiaus pilnas autobusas močiučių. Oras gal ne pats geriausias mašinas. Sakyt, kad turi kėbalą dėžektą. Nu, tai... Ir jinai dar juoda. Tai dabar neturės kėbalo defektų. Yra smulkus kėbalo defektų. Be bamperio. Pafilmuosim, kai atvažiuosim. Atvažiavom. Atvykome. Tai Audi. Audi, kuo mane sužavėjo tom, kad yra 4 durų, 2 litrai, benzinas ir quattro. Ir mechanas, ne? Jo, toks vienai miško automobilis. Nu, gal ne su šitais ratais. Ne, šiaip pat kol kas atrodo visą nieko. Gerai, tuoj palauk, reikia pasukti žmogui, kad mes jau atvažiavom. Aš einu apžiūrėti. Einu aplink biškį apifilmuosiu. Italiai nelabai matos, tokie buvo defektas. Ai, čia yra trūksta biškį. Bamperis nubrauktas. Ir čia tokių plovimų ir neturi būti. Pagal pirmą greitą apėjimą, tai bamperis biškį nubrauktas. Ani? Nu. Čia neapšlapino jūsų Ignelis. Apšlapino. Labai įdomiai išmėtumės atrodo. Bet aš jums neslėpsiu, Ignelis yra biškį Audi fanas. Ir aš jau matau, kaip jam šitą Audi patinka. Patinka. Nebe patinka. Kodėl? Salonas man nepatinka. Kodėl? Pilka tokia panelė, labai šiaip man nelimpa. Gerai. Laukiam. Turiu įtarimo, kad pardavėjas atvažiavo. Labą dieną. Nu, ką papasakosi apie mašiną? Mano pirma mašina, labai jos norėjau. Aš taip tai ką žinau, aš viską atvarkiau, kas buvo. O kodėl parduodė? Šiek tiek atsibodo ir reikia pinigėlių man. Supratau. Galima apsižiūrėti? Jo. Kažkokių defektų dabar turi, neturi? Kur kėbulo? Taip. Kėbulo, tai jinai visa pabraižyta. Man įvažiavo su kabliu ir iškrito šis dangtelis. Dangtelį turiu bagažinį ir ten purkštukas tas. Jisai tenais kažkur bamperėje. O visa kita tai, kad jinai tokia pabraižyta, turi dobučių ir panašiai. Jėminis jai nesiniai padarytis. Visai pirkingai atrodo. Pažiūrėkime, kas čia. Metimą aš jai padaręs. O ką išmetimą jisai padaręs? Realiai tiesų, jinai turi bankę, atėjo abatį antgalį, abatį difuzorių pirkau. Nu, jeigu gali, prieik čia nais prie manęs. Porą klausimų turiu. Gerai. Kaip su alyva reikalai? Dažnai tenka dasipilti? Aš keisdavau pakankamai dažnai, kas 7-5 tūkstančių. Ir kiek tekdavo dasipilti? Tai aš dasipildavau kartą į tuos savo keitimus. Nu, kas 2,5-3, kažkas tokio. Mhm. Čia dar priklauso nuo tokį važinį. Litrą? Jo, litrą. Realiai. Nes... Jeigu stipriai su ją lakstyt, tai jinai ryja. Kiek pasiepalo kilovatų? 1,47. Tai turėtų smagiai visai važiuoti. Jo, aš dar ten lengviau. Jo, pabandom, aš kur. Įdomu, kaip skamba, sakė, kad beveik tiesus išmetimas. Bet niekas neprogramuota, nedaryta. Nu, čia pačipuota jinai. Pačipuota. Jo. Nešaudo?
Ne. Taip blogai paprogramavo. Taip, jinai kažkokius turi ten virš 3000 tokius lengvus popsus, bet ten... Čia jada plėvelė kažkam. Čia salonė, klyvų apdalas ir va čia stoikis. Tegul pastovi pašyla, prasivažiuosim, čia biškį kažkas matavo, ne? Kas čia yra? Jo, turi jinai tokių... Bet čia aš ne... Dažytas buvo ar ką, nežinau, bet čia, nu, aš jau tokią parkau. Nesuprantu, kas čia yra. Čia nei dažai nusilupę, bet spalva kita. Duosiu tau kamerą, pafilmuosiu tas drive'o. Senai mechanikos nevairau, neišsigasko. Gerai, viskas tvarko. Granatos nieks netraška? Ne. Aš su ja, prisipažinsiu, žiemą šėriau praeitą. Daug. Tikiuosi šėriai trasoj? Taip, aišku, uždaroj, viskas. Labai, labai tokia, sakykim, linksma mašina. Nu, faina kvatro atpažyti. Jo, aš galvau, nu, tokį vieną ten žmogų Instagram'e stebiu, jis irgi Vilniuje turi tokią pat, a trečią, bet jis ten tiek daug tuningo pasidaręs, ten neatsimenu, kiek kilovatų atsisuko, bet labai daug. Kamulės kaip garsiai skambai. Jo, dabar ir man, nes aš jau pamenu, buvau pripratęs, man atrodė. Ja. Tokia, nu, man visus skaitau, kaip tavo mašina taip garsiai dirba, kaip tu gali savo žinias, ko man normaliai. Čia tik spiruoklis sudėtus, ne? Jo, tik spiruoklis. Biškai gal traukos man mažokai, kaip man 107 kilovatų. Bleba, nežinau, gal taip tik atrodo. Matai, visą laiką, sakau, yra žiauri lėvas dalykas, kad tu, pavyzdžiui, atvažiuoji kažkas mašinas. Realiai turi važiuoti su silpnesne mašina. A, jūs atvažiavot su Dodge'u. 6-4. Ai, na tai tada tikrai mažiau tos traukos atrodo. O jūs tokį neišmetimą neturės? Turiu tik kaip galinę bankę. ABT irgi jinai. Nu, jinai daug labiau patildina visą tą. Kartais pasirodo ir pašaudo? Sako, ne, nešaudo. Ne, rimtai jis. Bet ne kaip pabartas. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Čia va tas šaudimas kokio užtenka. Klausyk, ką jis ką žinau. Ką jūs pasiruošę pasiūlyti? Pusantrą. Pusantrą? Ne, per mažai. Su žeminiais ratais galiu atiduoti. Ačiū. 2-3. Ne, viską pagalvoti. Ir išmetimą atiduosim. Garaže, aišku, viską. Ta, pagalvoju. Žiemai va, beaters. Su komfortu. Muzikytą net galės pasileisti šilumą, viskas veikia. Tai žodžiu, su ratais, su viskuo, 1-8. Du. Davai 1-8, pildom darom. Pildimas padarau. Davai 2 darom. Su ratais, su viskuo. Man patinka, aš prieš porą dienų sulaukiau pasiūlymą, nusipirk mašiną. Be humo, be ratų. Bičias, taip aš nesako, pagalvęs kokia kaina, sako 700 be humo. O su akumu? 9. Taip, pasakiau, kad galiu apie 500-600 mokėtam. Jis sako, 600, bet be ratų. Aš taip sėdžiu, galvoju, o įdomu, kiek be langų būtų. Darom 1-8. Ne, darom 2. Ką tu manai? Verta? Aš žinau, kad tu Audi patinka. 2, o. Jisai nusipirks paskui iš jūsų ir važinėsiu. Nusipirks. Laimingas, patenkintas. Subrantė, esmė tame, kad šitą, jeigu mes ją dabar nuperkam, jisai sėdo už jos vairą. Ir Vilnių, ir jis jos ilgai nepaleis, nes jis prasivažiuos, o jam patiks, kaip jinai skamba, kaip jinai važiuoja. Tai aš savo bartu kiek laiką važinėjau. Jo, jis ratas jau. Jo. Šumosiamos, sandaris įvyko. Dabar pildomės ir lėksim į Vilnių. Ir aš su ja turbūt namo važiu. Nu, lėkiam dabar iki garažo. Jau mašina kaip ir mūsų. Ne kaip ir mūsų. Pinigiu kaip pervesti. Papaiškia supildyta. Dabar varom pasiimti ratų ir išmetimo biškį gabalą kažkokį. Šiaip man kol kas patinka, kaip važiuoju. Varom pasiimti viską ir turbūt susitiksim kitą kartą jau kolonėliai, nes kūro nėra iš vis. Sustojom užsipilt benzo. Paspaudžiau, kad atidaryti šitą ir nukrito. Tiesiog. Bet žodžiu, įsidėjau į vidų, reiks po to prikliuoti. Šiaip kol kas, o, patinka. Dabar galim biškį kėbulą geriau matyti, tai matas ant stogo biškį yra ir ant kapoto yra tokių ant sparnų. Nu žodžiu, gavus krušos biškį. Nieko labai baisaus. Nežinau, matas nesimato. Nu, tokias va mažas dubutės. Matas biškį gal kažkiek. Kapotas irgi toksai. Bet nieko baisaus.
Žodžiu, turim tokią dabar situaciją, turim A3, jie vakar jau vakarė įdėjo į skelbimus ir žmogus vienas susidomėjo, kad tas žmogus yra iš Kauno. Kitas žmogus iš Kauno pasiūlė mums Toyota Avensis ir aš tik galvoju, vienam reikia mašinos Kaune, o kita mašina yra Kaune. Taip, mes dabar susidėjom daiktus ir varom į Kauną. Važiuojam pradžiui, apsižiūrėsim Toyota Avensis, tada šitą A3 nuvarysim žmogui pasižiūrėt. Jeigu nuperkam Avensį, dar turiu vieną mašiną biškį toliau už Kauno. Nu, tiksliau, kitoj Lietuvos pusė. Šitą parduodam, pasiemam Avensį, tiksliau, nuperkam Avensį, šitą parduodam, tada su Avensiu važiuojam iki... Pamiršau kur. Kažkur prie Anykščių, žodžiu. Jeigu mes nenuperkam Avensio, o šitą parduodam, tai tada traukinys ir kelionė į Vilnių sutraukim. Atalėkiam greitį Kauną su super greitų Audi automobiliu. Labą dieną. Sveikas. Turim Toyota Avensį su samariezu. Pospalnis irgi. Aik, tiso. Lemba nežiaurė, nesimato nieko. Kiek laiko turite? 19. Salonas geriau atrodo, nors nebaisi gerai. Ir priskiklio turėjai. Ir miškė paliaunai, žinai, lemba po žvirgelius važinėjai. Ir ne, galiu pasakyti, kad nemažai turėjo, todėl kad pamatytum, kaip skidelis blizga. Akumas tepalo leidžia. Ne. Žinai, kas yra? EGR-as yra užglušytas, uždėta plokštelė. Ir matyt, blogai uždėjau ir matyt, pamašė. Bet šiaip tepalų, va, pakeisti tepalai, ne, kad 10 tūkstančių pravažiuoja, nereikia. Blemba, bet koks pas ją baisus kėbulas. Nu, aš sakiau. Čia tu daži, ar kaip? Čia jo. O kas čia buvo? Buvo, va, čia, va, parudyje, žinai, sutvarkėm. O čia, karo, čia vasara. Stovėjo fūrą, įsivaizduoju, kad bilom važiavau ir blemba, liftas buvo atidarytas, o toks, va, žinai, tie, kad čia sulankščiau. Na, tai vis tiek gražiau atrodė, kad čia sulankstyti, nereikai. Tai durelės biškiai, žinai, sulinkė ir čia va buvo taip pajūrėjus. Ai, tai va čia dar gražiau. Ai, nu žodžiu, diržas, va, diržas keistas 4.16, 2.23, vasario 26, čia pats išpėjus. Štukai pakeisti, turbina va ką tik perinko. Nu, tiesiog savo, žinai, dariau, bet gavosi, kad vakar prašau reikau rašė. Bet ką, aukcionė nuprakai kažkur rakė? Ne, čia, iš Danijos. Ai, nu tokio. Iki pinigų nori. 1200. A, iki kada techas? Nu ką tik pravarytas? Jaudimo čia kažkaip. Tulintuninė, žymų žmonės. Ne, nesijaudink. Žmogų rankos nedreba. Ai, na savo šiaip, aš taip senai nemačiau tokios baisokos Toyotos. Vakar, kai nupirkom šitą, aš truputį bijojau ją plaut, kad mes nusivilsim. Bet dabar šitą labiau bijau nupirkęs iš plaut. Ai, jai. O kaip čia? Neturėtų susisukti. Ledukas. Oho. Biški porvo. Oho. Jis daug žvirkelio mačiau. Ar žinot, kam ledukas bagažinį reikalingas automobilyje? Tai tam, kad kai sugenda, kad pasiklot šiltai, pagulėtų. O leiskit atspėti, jūs kažką veikiat su statybu. Ja. Matau, labai yra pamėgti samarėzų. Rankinis laiko, ne? Tai laiko, tik ne už pinigus variau, tik galima šitą su vaikus. Galima raktelį paprašyti. Su vaikų važinėjai, kad šitą rau, nes yra kitas viešai per šiandieną. Ir čia kas vadeks dabar dėl AGR, nes AGR-as yra gaunasi programatiškai, jis nematome. O, bliamba, šitą net nemačiau pradžių. O, viešpatį. Rolso lubos. O, ne 5 ar 6 pavarų? Man yra buvęs toks bairis, tu dabar sakai, nežinau, ar 6 yra bėgio. Aš kažkada pa žmogu atvažiavau mašinas žiūrėt, važiuojam, bumbulas kažkoks, žinai, uždėtas, nu, negamyklinis važiuojam. Taip 5 važiuoju, 6 įsijungiu, visuotui vaimonio. 6 atsirado. Sako, ko tu čia padarėjai? Sakau, 6 įjungiu. 6 pavaros? O bičias gal 2 metus mašiną turėjo, jis tik 5 visur važinėjo. Klausyk, Taip atrodo, va, matai, aš sakiau Auriu, kad jinai, va. Kas liečia mašinos važiavimą ir panašiai, tas, va, sankamos purkštukai,
kai ten turbinos viskas tikrai pakeista, viskas perdaryta, bet kas tik kėbulas tas. Supratau, klausyk. Važiuoklį irgi sakau, technikinę, ką tik vajau, tai iš antrą kartą pravariau, buvo truputė ir buvo dūmingumas. Dūmingumą pakeičia filtrus, nes buvo senai keista, žinai, prakašiau gerai ir pakeikiausiai pravariau šiandien antrą kartą. Nu ir truputė buvo nors pusės klausys. Supratau. Senam blokas netruputė. Esminis klausimas, kaina. Štuką norėčiau. Gerai, žodžiu, aš noriu pabandyti ją dar prasivažiuoti ir nuspręsti galutinai, ką mes galime už ją pasiūlyti. Žodžiu, nevažiavau už tą Toyota, nusprendžiau, kad už ją realiai ką galim pasiūlyti, tai yra apie 700 eurų. Dar panašu ir turbo į pabaigą. Paleidžiu. Arba leidžiu, kažką. Per tą patį gerą. Važiuojam parodyt A3. Ir žodžiu, atvykome į vietą ir laukom, kol atvyks. Pirkėjas, pranešiu, kad mes jau čia. Dabar labai toks įdomus momentas. Labas. Tai va, A3. Realiai, ką pastebėjom iš defektų trūkumų, kas yra? Jaučiu tepalo lygio daviklis protaknysą, nes ilgiau pasivažinėjus užsidega, kad trūksta tepalo, tipo, kad minimumas. Bet šiaip tie varikliai ir jie biški tepalas. Ir jie, va, mes su Igneliu netgi kalbėjom, kad tai realiai iš gamyklos išvažiavo ir jie. Bičio klausiau, tai jis sakė, kad 7 štukas keisdavo tepalus. Nes aš kiek domėjausi irgi su tais TFSI varikliais, tai būna jau po to net štuką pravažiuoja, jau ten gerą litrą ir daugiau reikia. Jo, bet nu, mes dabar ką čia pravažiavom? Apie 300 pravažiavom, tai kiek yra tepalo, tiek yra. O kas dar ten sakė iš kėbulo? Kėbulo defektai, žiūrėk, jeigu įsižiūrėsi, matosi smulkios dubutės ant kapoto. Ir, nu, ant stogo yra, bet tas, nu, va, tokias, va, kokias yra, nelabai baisi ir matosi. Ir va čia, tenais yra purkštukas išlūžęs, kablys tipo įvažiavo ir purkštukas išlūžė ir viskas. O tu gali pasižiūrėti mano, iš tikrųjų, aš irgi galvoju parduoti ją. O, koks žinai, motoras? Trijų. Nes kai atvažiavom labai tepalų smirdėjo ir mačiau nuo jos dūmai. Mano? Aha. Jo, gali būt, nes dabar tik tai susikūriau iš tikrųjų, tai kol pasižiūrėjau. Tai davai, pasižiūrėk šitą. Jo. Jeigu viskas tiks, patiks, kažką sutarsim, susiderinsim. Gal taip slenkščiai viskas tvarkoja, ne? Jo. Buvas pasikėlė jūs tie patys? Tik su dankratu kėlė. Bet šiaip, nu, nesupuvusi nieko. Ir iš važiuoklės viskas irgi jo, dėjo. Jo, iš važiuoklės viskas gerai. Dar sudėtos žeminančios spiruoklės. Bičas sakė, keitėsi grandinės jai. Tai viskas tipo padaryta, viskas gerai. Gal reiktų rezonatorių. Jo. Nu, čia jau pagal skonį. Rezonatorių. Šiaip ganėtinai garsiai skamba, jinai. Kai važiuoja, ne? Jo, ir mums davė tipo stokinį bakelį, dvigubą. Aha, bet tai jisai toks. Bet aš tai jo nedėčiau, aš geriau įsivyrinčiau rezonatorių kažkur per vidurį, kad ją nutildytų tiesiog ir viskas, pasilikčiau. Nes šiaip iš galo tas išmetimas visai įdomiai atrodo, plus nes tipo uždėtas ABT lipas. Sakė, tą video mačiau, kad užkūrė tai taip gražiais. Nu tai galiu užkurti. Sakė originalus tas šiaip. Sės prasivažiuok, pasižiūrėsim. Ledai čia visokie sudėti. Jo, garsa yra. Trukas smagiai yra. Ne, yra trukas tikrai. Dar 4 varantys. Šiaip iš vidaus smagiai taip atrodo. Ne. Sėdynės tai nešildomas, ne? Ne, kiek ne, nešildomas. Čia su ta laisvų rankų įranga kažką. Tiesiog per Bluetooth prisijungi viskas. Yra Bluetooth kit pavadinimas. Aš ją konkrečiai nesau žiūriu, o sesis broliui, tai važiuosim į vietą, aš jam tada paskambinsiu, biškį papasakosiu apie jo ir pasižiūrėsim, ką jisai nutars. Gerai? Jo, yeah, no problem. Mes žiūrėjomės iš to, jisai irgi žiūrinėjasi tuos A3 variantus irgi, tai kažko tokio įspūdingo nelabai ir matėme, žinai. Sakė, labiau nori kažko išskirtinesnio, tai va čia tie downpipes visi kita, tai yra jau jam pliusas, žinai. Tai. Nu, labas, atvažiavo tą mašinytę. Laukiam verdiktą. Viskas kaip ir smagus. Jisai pasigalvos per šiandieną, jis dar ten porą variantų turėjo pasižiūrėt. Bet man atrodo, jis jiems šitą, žinai, tada atvažiuotų pats į Vilnių ir susipildysi dokumentus. Nu, tai gerai, tai viskas tada. Jo. Iki. Audinės nenori. Kainą pasakyti. Blendas, kaip kažką 3,5 galvojau. 3,5, 3,3. Ta pusė. Nenori tiek mažiau, ne? Kelintų nei metų? 2,6, ori nepakada viskas. Ant dienų sakiau, kad nepasilgęs pneumo prie žiemą. Bliamo, man tai patinka. Ne, malonijas važiuoja viskas gerai, bet... Jo, ir buvo tvarkyta jinai pilnai tą pneumo. Duris mačiau biškį tokios. Ja, yra. Tai ir aplamai yra.
Nu, einam, tai gal dar kažką nupirksim. Nes man, aš jau kai nusipirkau, man iškart su BMW įvažiavo į Subinę, žinai, taip lengvai. Vos, vos ant perėjęs, jinai atleido stabdį ir įsirėmė, žinai, tai šiek tiek čia yra, žinai. Ir ir labai nebraižiai. Jeigu tai nusipirksiu, tai bus dar įsirėmė. Ir kaip pirkau bamperį, dar keičiausi tą, žinai, dėjausi, tai čia to bamperio šita vieta buvo irgi, žinai, bet tai kiek plojau, niekas man niekur ne, neatsilaupė niekas, žinai. Visą pakabą, viską tvarkėm, žinai. Tik tai dabar yra dar, man atrodo, kryžmė, nes vaira pasukiojusi. Šiek tiek trakšt yra, žinai, toksai. Gal kolonėlė, ką vaira? Arba vaira kolonėlė, arba kryžmė. Vienas iš dviejų. Po 26 metų, o kaip dėžė? Šiaip viskas tvarko, jokių tokių smūgėjimų, nieko nesijaučia. Salonas nešildomas, bet visa oda tvarkinga, žinai. Čia gal labiau kolonėlė. Kolonėlė bus. Šiaip pravažiuo gratą, pamatysi viską. Ne, o ką važiuot? Aš tau žiūrėjau nepasiūlysiu, kaip tu nori. O ką tu man pasiūlysiu? Net nežinau, žinai kas už tą Audi yra? Jų yra toks didelis kiekis pasirinkimo. Jo, dabar pasižiūrėjau, kad privežinai jo. Tai šito, jų kainos yra ant tiek įvairios, kad realiai gali bandyti kažką. Palauk, man čia man dienų siūlė, bet 2.7 siūlė. Už štuką 2. Jo, mačiau, kad yra pilno ir net po 1.5 ten jie. Jo, tai va. O pas mus lietuviai ką? Nori kuo pigiau, tai nieks už gerą mašiną daug nėra linkęs mokėti. Man tas vienintelis, žinai, gaila ją pigiau kažkaip atidavinėti, nes kiek jau prikišau, kai tik jau. Tai mašina yra toks dalykas, ne investicija. Ten kiek... dar Audi. Tai kiek busi prikišęs? Nebarška grandinės? Ne. Gerai, žodžiu. Dėkui. Tada aš duodu kontaktus ir greičiausiai rytoj jums tada paskambins. Tai jau ką gali dar šiandien skambinti. Jo, gerai. Ta, dėkui iki. Tada. Iki. Negrįžtam be mašinas, bet negrįžtam ir su naujų pirkinių. Labas rytas. Ryto pradedam nuo laukimo, nuo tralo laukimo. Turiu atvežti Dodge Durango. Tai atvažiau pasitikti jau. Traliukas sakė, kad tu neužilgo kažkada bus. Šiaip gal reikėtų netaiti lauką jo laukti. Labai toks įdomus oras laukia, vat. Jau gerai įsižiūrėt, matosi jau snaigutės. Sninga. Toks sakyčiau, ir sninga, ir lyja. Tai va, kas matėt, kas nematėt naujienas, kad Šaras ir Ignelis paliko mūsų komandą. Ir nusprendė patys kurti savo turinį. Tai būtinai užėkit, pasiekit juos. Šiuo metu tik tai Instagramą mačiau turi, bet sakė, kursi ir YouTube kanalą ir dar netgi balsavimo, kokį pavadinimą jums pasidaryti. Tai dar jeigu yra balsavimas, galite nueiti pabandyti prabalsuoti ir pasiūlyti savo variantą. Kodėl tai įvyko? Todėl, kad dėl visos susidariusios situacijos apmažėjo stipriai darbų. Ir tiesiog sėdėti vyrams be darbo, neturėti darbų ir panašiai yra nenaudinga tiek jiems, tiek mums. Mums finansiškai, nes mes tiesiog neturėsime už ką mokėti jiems salgų. Todėl buvo nuspręsta, kad mūsų keliai skiriasi. Vyrai užaugo, tapo savarankiški, išmoko filmuotis, išmoko, taip sakant, kurti kontentą. Ir yra kaip yra. Truputį gal ir liūdna, nes vis tiek komanda buvom, viskas. Nei susipykom, nei ką, neinterpretuokit. Nežinau. Žodžiu, jeigu norės vyrai pasipasakot, papasakos, nors nelabai yra ir ką pasakot, tiesiog buvo nuspręsta, kad nėra prasmės jiems pas mus būti, tada, kad, sakau, nėra darbų. Tai va, tokios naujienos. Kažkas jau rašė Instagram'e man, kad tai viskas, baigėsi UBR'as, užsidaro UBR'as. Tai norėčiau priminti, kad visas UBR'as prasidėjo nuo manęs ir Aurimo. O aš ir Aurimas dar visi esame čionais ir UBR'as neužsidaro ir toliau. Tęsime, filmuosime, ką dabar būtent ir darau. Stoviu, laukiu tralo. Laukiu tralo, tralas atvažiuoja, nusikraunam mašiną, ją sufotkinam ir į mūgę. Einu į vidų, labai šalto laukia. Kai gal net pirštinaitės susiderint, nes jau taip visai vėsoka. Labą rytą. Sveiks, tu man ją nukrausim atsia? Jo. Realiai, kol kas ką matau, tai nieko baisiai. Amortikas matau linkęs. Labai retai iš Amerikos automobilį grįžta su dviem raktais. Tai vat Durango grįžta su dviem raktais. Ta mašina viršui labai baisiai atrodo. Aš ištrauksiu tą, palauk. Opa. O tu gal kažką pasikišk ar tą ratą? Ne, palauk, ratą gal prisveiksi. Žinai, nes... Tuoj, sekundą. Bėgam, paimsim džekstendą ir pasidėsim mašiną ant jo. O būsi truputį operatorius. Da. Galiu dar prikelti arba nuleisti, jeigu reikia. Kokiasi mano planas pavyko. Gerai? Jo. Mašina nukrauta. Tuoj padarysime apžiūrą jūs. Apžolga.
Antronas liktis kaip ir vieta. Nieko tokio baisaus atrodo. Potas uždarytas. Lempa atrodo sveika. Bamperio truputį trūksta. Nėra čia baisi, realiai. Į ratą gavo didžiausią smūgį. Matau, visas traukės, viskas sulankstyta. Granata išmauta. Tapkė. Du raktai. Paro... Ne, ne panorama. Taip. Ratas. Ratas netgi sveikas. O ir antrai tapkė. Kas faina, kad šis automobilis 7 vietų. Kažkau turiu įtarimą, kad princesė kažkokį tai vežiuoja šitą automobilį. Kaip faina ta Amerika, va ten Pepsi gėrimai. Pepsi. Čia ne mano. Kokia grandinėlė. Kažką va yra pripirkė. Gerai. Einu toliau rato. Ratas, kaip sakiau, man atrodo sveikas. Jūs spotin nuvešim nudažys. Ar bus ledas? Šitą vietą gal kiek baisesnė, bet šiaip nieko baisaus, nes manau tik tai paviršutinė skarda pažeista. Tai realiai iškeičiamų dalių, ką aš matau. Lempa, galinis sparnas, galinės durys, priekinės viskas kaip ir tvarkoj. Sparnas, kapotas, bamperis, grotos, kažkaip pusi. Aš taip pusi viskas švaru gražu, kaip ir visai nieko. O irgi turi tą nuotolinį užkūrimą. Džiauri, fainas dalykas. Gerai, jau čia reikia pirštinės pasimt. Šiukšlių maišo. Gal kokie akumuliatorių. Nes šitas atsidėti, čia reikėtų pabandyti duris uždaryti. Nes paliksiu po to tikrai atsidėtis ir prisniks, prilys. Šiaip jį realiai ant ratų pastatyti nebūtų sudėtinga. Kapotas atsidarė. Manau, kad iki važiuojančios būklės, kad būtų, tai net ir pats pastatyčiau. Filtradėžė, tėlikas. Ai, gavau radikis iki, bet ne. Žarnas užspaustos. 5-7. Turėtų būti gerai važiuojantis aparatus. Jau kažką netyčia domina toks variantas, tai... Parašykite. O dabar einu lauk žmonių. Turėtų žiūrėti BMW F11 pasižiūrėti. Pasižiūrė F11 ir tada dar turėtų žiūrėti traliukas, paimti Alfas ir Pasato. Tai labą dieną. Na, pas mus atvyko štai ten tralas, jau matome. Dabar reikia užkurti automobilius. Ir numaryti. Turime akumuliatorių ir turime du automobilį. Abu du automobilį yra parduoti. Voilà. Kodėl? Raudonas laidas ant kėbulo taip. Šis automobilis buvo beveik metus laiko nejudint. Ir visai nesenai aš jį užkūriau. Kaip ir dabar tai padarysiu ir užsikūrė jis labai lengvai. Bėk. Įstikinam tikrai ir laisvą pavarą. Pašildom žvakės, kad lengviau kurtųsi sankabą. Dar kartą žvakės. Sakau iš pusės pasukimo. Kaip mėgstu sakyt, mašina rakto bijo. Važiuoji su manim, ar eini pešiom? Važiuojam kartu. Tai nekreip dėmesio, prišalo gal. Dabar nekreip dėmesio, nepamenu kaip ir atbulinį jau. Daug metų mane pažįsta. Žinai, aš atbulinės nejungiu. Lėmas šaltas variklis. Tralistus papuolė nenorintis filmuotis. Bet va, davė boosterį. Ir pabandysim. Žinai, kad dar veiksim, kaip pakrausim šitas mašinas. Nu. Šitą reikėjo sufotkinti. Užvėsi? Ja. Nu. Reikia miškai apardyti, nes yra žarna užspaustų. Jeigu nori, užkursiu. Kusik tu pasato turi. Nu. Moki už jas pasato? Nu. Tai reikės užkurti. Ir pagalvoja komanda kurt kūrėm. Nieko. Nulį ženklų. O! O tu draugas dar nepamiršai, kaip mechanikus vairuot? Manau, kad ne. Bet žinai, koks yra bairius iš to mašiną, juk užgesi antrą kartą neužsivesi. Rimtai? Jo. Bet jau kūvo nėra. Nu, jo. Tavo šansas parodyti, ką moki. Sankama po kairę. A kur? Atbulinis? Nu, būk geras draugas, juk atbulinis. Atbulinė, man atrodo, tik nupiešta to. Nėra. A, jo. Ir yra atbulinė, o ne. Tai, man atrodo, reikia paspausti ir atgal. A ką, man kur man važiuot? Ten? Nu, mūkdėl. Nu, a? Normali. Važiuok, dar liko važiuot. Kartais smagu su savim draugu pasiimti darbą. Prisimenu senus laikus. Mes dabar visi išpindėję ant automatų, mechanikų, aš nevairuosiu čia.
Viskas, mašinas pakrautas, mašinas išvažiavo, tai Alfa ir Passatas parduotas. Pamiršau Passatą parodyti, kaip vyrai padarė. Tai gal stariuką rasiu, parodysiu. Va, va, toks Passatas. Ratukus gavo. Va, toks Passatčiokas parsidavė. Ir tuo pačiu Alfa, kuri pas mus jau ant kiemo palei metus laiko prastoje. O dabar einu sufotkinti Durango ir į mugę.